Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Ramybė Jums. Brangus broliai ir seserys Kristuje, susirinkome šiandieną švęsti Trakų Dievo Motinos Lietuvos globėjus atlaidus. Šiais metais taip pat švenčiame ir šventojo popiežiaus Jono Pauliaus II 30 metų nuo jo apsilankymo Lietuvoje, kaip tik rytoj sueina ta diena, kai jis nusileido, pabučiavo Lietuvos žemę. Ir taip pat šį mėnesį po kelių savaičių minėsime 5 metus nuo popiežiaus Pranciškaus apsilankymo Lietuvoje. Prašykim šiandien Dievo Motinos Lietuvos globėjos užtarimo, kad mes ne tik dėkotume už jau gautas malonės, bet taip pat melskime tos malonės, kad atrastume labiau daugiau vienybės mūsų tautoje, malonės atpažinti vienas kitame Dievo atvaizdą ir buvimą. Ir melskime taikos karalienės užtarimo dėl taikos pasaulyje bei globos mūsų tėvynei Lietuvai. Pradėdami šias mišes, atsistojam Viešpaties akivaizdoje, prisipažindami, kad esame Viešpačiui nusikaltę ir pasitikėdami jo beribiu gailestingumu. Kartu melskime Dievą atleidimu. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai, seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausiai mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai, seserys, melsti už mane Viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, te nuveda mus į amžiną į gyvenimą. Yeah.
melskimės. Galybių Dieve, iš kurio kyla visa kas tobula, įkvėp mums savo meilės dvasios, sustiprink tikėjimą, ugdyk mumyse gėrio daigus ir išugdytus rūpestingai globok. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Iš pranašo Jeremijo knygos. Mane tu patraukiai viešpatie ir aš esu suviliotas. Mane tu nutvėrėjai ir nugalėjai. Kasdien aš esu pajuokiamas. Kiekvienas mane pašiepia. Kada tik kalbu, turiu šaukti, smurtas ir priespauda rėkti. Mat, viešpatie žodis man panieką neša, patyčias kasdieną. Buvau be nusprendžęs, daugiau apie jį negalvosiu ir jojo vardu nekalbėsiu. Bet man buvo taip lyg ugnis širdyje, kad liepsnotų mano viduje uždaryta. Ir aš kankinausi, norėdamas ją sulaikyti. Tačiau neįstengiau. Tai Dievo žodis. Viešpatie mano dieve.
džiugesio bus mano siela. Mano lūpos žavėsis teikdamos šlovę. Ilgis tavęs mano siela. Viešpatie mano Dieve. Tu mano rėmėjas. Aš krikštoju sparnu tavo pavėsį. Glaudžias prie tavęs mano siela. Tavo dešinė mane laiko. Ilgis tavęs mano siela. Viešpatie mano Dieve. Iš Šventojo apaštalo Pauliaus laiško romiečiams. Vardant Dievo gailestingumo, aš prašau jūs, broliai, aukoti savo kūnus kaip gyvą šventą, Dievui patinkančią auką, kaip dvasinį Dievo garbinimą. Ir nesekite šio pasauliu, bet pasikeiskite, atsinaujindami dvasę, kad galėtumėte suvokti Dievo valią, kas gera, tinkama ir tobula. Tai Dievo žodis. Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Matą.
Anuo metu Jėzus pradėjo aiškinti savo mokiniams, turys eiti į Jeruzalę ir daug iškentėti nuo seniūnų, aukštųjų kunigų ir rašto aiškintojų, būti nužudytas ir trečią dieną prisikelti. Tada Petras, pasivadinęs jį į šalį, ėmė drausti. Nieku gyvu Viešpatie, tau neturi taip atsitikti. O jis atsisukęs subarė Petrą, eik šalin šeitone, tu man papiktinimas, nes mastai ne Dievo, o žmonių mintimis. Tuomet Jėzus kalbėjo savo mokiniams. Jei kas nori eiti paskui mane, tai išsižada pats savęs, te pasiima savo kryžių ir teseka manimi. Kas nori išgelbėti savo gyvybę, tas praras ją. O kas pražudo gyvybę dėl manęs, tas ją atras. Kokiagi žmogui nauda, jeigu jis laimėtų visą pasaulį, o pakenktų savo gyvybei? Arba kuo žmogus galėtų išsipirkti savo gyvybę? Nes žmogaus sūnus ateis savo tėvo šlovėje su savo angelais. Ir tuomet jis atlygins kiekvienam pagal jo darbus. Girdėjote Viešpatie žodį. Šiandienos Evangelija mums parodo krikščionišką atsaką į kančios slėpinį. Tai tasa pereitos savaitės Evangelijos ištraukos, kai Jėzus davė Petrui vadovaujantį vaidmenį apaštalų tarpe, tardamas, tu esi Petras, uola, ant tos uolos aš pastatysiu savo bažnyčią ir pragaro vartai jos nenugalės. O šiandien jis pristato Petrui nesuvokiamą kelią į tokią pergalę. Jėzus pradėjo aiškinti savo mokiniams, turės eiti į Jeruzalę, daug iškentėti nuo seniūnų, aukštųjų kunigų ir rašto aiškintojų, būti nužudytas ir trečią dieną prisikelti. Petras staiga, gal pakylėjęs nuo ankstesnių žodžių, ir imantis jau vadovaujantį vaidmenį, pasivadina Jėzų į šalį ir pradeda mokyti Viešpatį. Nuostabu. Drausminti, barti Jėzų. Kartais ir mes turim tokį norą pasakyti Dievui, kaip jis turėtų tvarkyti reikalus, kaip jis turėtų veikti. Bet kai mes bandome drausminti Dievą, nurodinėti jam, kaip viskas turėtų būti, tai visada mums yra ženklas, kad mes dvasioje klystame. Norime vykdyti savo valią, o ne Dievo valią. Kaip girdėjom antrajam skaitinį, atpažinti Dievo valią. Apgaulingas pavojus, kai mūsų tikėjimas tampa tik tai gerų jausmų šaltinių. Mums yra didelis pasitenkinimas, todėl kad mes esame Dievo vaikai,
kad priklausome bendruomeniai, kad darome gerus darbus, kad Dievas mus myli. Mes tada jaučiamės gerai. Petras ir apaštalai irgi džiaugėsi, būdami Dievo išrinkti ir įsivaizdavo pasilikimą kartu su viešpačiu, kaip už sienos. Mesijas prieš akį, o jie eina kartu su juo. Jėzus šiems jausmams nepasiduoda. Jis pats sudrausmina Petrą, pabara, eik šalin šėtone. Įsivaizduokite, kokia būtų jūsų savijauta, jei Jėzus į akis pasakytų, eik šalin šėtone. Mokiniams ir mums patiems tai viena iš svarbiausių tiesų, kurį sunku priimti ir dar sunkiau, kai reikia jį įgyvendinti. Jėzus pristato, kad vienintelis teisingas atsakas kančios ir blogio problemai tai savęs paukojimas meilėje. Jis skelbia, kad vyksta į Jeruzalę save atiduoti dėl kitų. Per šį kraujo išliejimą jis tampa gyvybės šaltiniu mums visiems. Jis nurodo savo mokiniams ir mums sekti jo meilės pavyzdžiu. Paimti savo kryžių, tai yra atiduoti save kitiems. Meilėje. Kol Petras tai nesuprato, jisai tapo kliūtis Dievo planui. Jėzus nurodo mums vienintelį kelią į tikrąjį džiaugsmą, kas yra atiduoti save, savo gyvenimą kitiems iš meilės. Jei kas nori būti, eiti paskui mane, te išsižada pats savęs, te pasiima savo kryžių ir te seka manimi. Kas nori išgelbėti savo gyvybę, tas ją praras. Kas pražudo gyvybę dėl manęs, tas ją atras. Abu pas mus atvykę Švento Petro įpėdiniai mums taip pat priminė šią esminę tiesą. Šventasis Jonas Paulius II prie kryžių kalno mums kalbėjo. Tai, kas žmonių supratimu yra visiškas sunaikinimas, Kristaus aukos akivaizdoje atsiskleidžia kaip dieviška galia. Atpirkimo galia ir Kristaus išgananti jėga. Turi būti iškeltas žmogaus sūnus, kad kiekvienas, kuris įtiki, turėtų amžiną gyvenimą. Pats Kristus mus tikina, kad kryžius, Golgota, pasauliui atveria amžinojo gyvenimo akiračius. Atskleidžia žmogui tiesą, kad šioje žemėje jam neįmanoma išvengti mirties įstatymų. Meilė nugali kerštingą neapykantą, kuri prievarta išplito ir mūsiškiam Europos žemyne. Šią meilę Dievas pamilo pasaulį, nugryžiuotajam ir prisikėlusiame Kristuje. Kryžius yra šios meilės ženklas. Kryžius yra amžinojo gyvenimo Dievoje ženklas. Tuo žodžius prieš 30 metų ištartus prie kryžiaus kalno, popiežius Pranciškus papildė savo vizito metu, kalbėjandamas apie kryžiaus slėpinį po mišių Kaune prie išstatyto Trakų Dievo motinos paveikslo. Jis ten mums ir visam pasauliui sakė, čia Lietuvoje yra kryžių kalnas, kur tūkstančiai žmonių nuo amžių statė kryžius. Kviečiu jūs kalbėdami viešpaties angelo maldą, prašykime mergelės Marijos, kad ji mums padėtų pastatyti kryžių.
mūsų tarnystės ir mūsų atsidavimo būti ten, kur mūsų reikia. Kryžių. Ant to kalno, kur gyvena paskutiniai iš paskutinių, kur reikia mūsų jautraus dėmesio atsuntiesiems, mažumoms, kad pašalintume iš mūsų aplinkos, iš mūsų kultūrų polinkį nieku paversti kitą, nušalinti ir nuolat atstumti tuos, kurie mus apsunkina ir trukdo mūsų patogumui. Šiandien iš naujo išgirskime ir priimkime į savo širdis Dievo žodį ir tuos padrasinimus ir paraginimus, kur buvo įsakyti tų dviejų popiežių pas mus apsilankusių. Šiandien prašykime Trakų Dievo motinos Lietuvos globėjos užtarimu, kad kaip jinai išstovėjo po Jėzaus kryžiumi ir vėliau pastiprino kryžiaus pabūgusius apaštalus, kad ir mes sugebėtumėm savo gyvenimo kryžius jungiant su išganytojo pergalingu kryžiumi, per kurį jis sutaikė pasaulį su savimi, atrasti tą neišsekamos meilės šaltinį, kuris veda į tikrąją taiką tarp žmonių ir su Dievu. Amen. Kartu išpažinkime mūsų tikėjimą. Tikiu į vieną Dievą, visagalį Tėvą, dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrėją. Tikiu į vieną viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimusi iš Tėvų, Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusi bet nesukurta, esanti vienos prigimties su Tėvu, per jį visa yra padaryta. Jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo nužengė iš dangaus. Šventosios dvasios veikimu priėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas, kaip šventajame rašte išpranašauta, trečiąją dieną prisikėlė iš numirusių, įžengė į dangų, sėdi Dievo Tėvo dešinėje, jis vėl ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti ir viešpataus per amžius. Tikiu į šventąją dvasią, viešpatį gaivintoje, kylančią iš Tėvo ir Sūnaus, su Tėvu ir Sūnumi garbinama ir šlovinama, kalbėjusi per pranašus. Tikiu vieną šventą visuotinę apaštalinę bažnyčią, pripažįstu vieną krikštą nuodėmėms atleisti, laukiu mirusiųjų prisikėlimu ir būsimo amžinojo gyvenimo. Trakų Dievo motinos Lietuvos globėjos užtariami, kreipkimės į Dievą savuosius maldavimus ir paveskime jam visus mūsų troškimus. Į maldavimus atsakykime, meldžiam tave, išklausyk mus. Trakų Dievo motinai užtariant, apdovanok reikalingomis malonėmis popiežių Pranciškų, taipogi visus Lietuvos vyskupus ir kunigus, kad jie tvirtai ir ryžtingai vestų Dievo bažnyčią į išganimo uostą. Meldžiam tave, išklausyk mus. Trakų Dievo motinai užtariant, suteik valdantiems mūsų šalį išminties ir gebėjimo rūpintis kiekvienu gyventoju, o ypač tais, kurie neturi darbo ir gyvena skurde. Meldžiam tave, išklausyk mus. Trakų Dievo motinai užtariant, duok jėgų ir kantrybės tėvams,
kad jie galėtų tapti tikro krikščioniško gyvenimo pavyzdžių bei tarpusavio meilės, ištikimybės ir pagarbos ženklų mūsų visuomenėje. Meldžiam tave, išklausyk mus. Trakų Dievo motinai užtariant, suteik reikalingų malonių ligoniams, kenčiantiems, nuliūdusiems ir prislėgtiems, kad jie atrastų sveikatą, džiaugsmą ir žmogiškojo gyvenimo prasme. Meldžiam tave, išklausyk mus. Trakų Dievo motinai užtariant, patrauk paskui save jaunąją kartą, kad jie sugebėtų gyventi pamatinėmis dorybėmis, gerbtų pradėtą gyvybę ir nepamirštų rūpintis savuoju išganimu. Meldžiam tave, išklausyk mus. Trakų Dievo motinai užtariant, pagelbėk mums nuopolių akimirkomis bei gyvenimo suklupimuose, kad mes tavyje sugebėtume atrasti vidinę ramybę ir paguodą. Meldžiam tave, išklausyk mus. Visagali Dieve, tu pažindama žmogaus bejėgišką silpnumą, davei Mariją kaip mūsų motiną ir Lietuvos globėją. Padaryk, kad mes jos dėka ir užtarimu pasiektume išganytojų garbę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius.
Melskite, broliai, seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Šventojo kavieš patie, tegul visada mums teikia išganingą palaimą ir savo galybę vykdo, ką slaptingai išreiškia. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Viešpat su jumis. Aukštyn širdis. Dėkokime viešpačiui Dievui. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga. Visur ir visada tau, dangaus Tėve, dėkoti. Ir šiandien, kai pagerbėme švenčiausiąją mergelę Mariją, tave garbinti, šlovinti ir aukštinti, šventosios dvasios veikimu, ji pradėjo vienatinį tavo sūnų. Ir išlikdama garbinga mergelė, pagimdė pasauliui amžinąją šviesą. Mūsų viešpatį Jėzų Kristų, per jį tavo didybę garbina angelai ir arkangelai, o su jais herubinai, serafinai ir šventųjų minio, tau reiškia džiaugsminga sutartinė šlovė. Leisk ir mums meldžiame prie jų prisidėti, drauge su jais nuolankiai tau giedoti. Tikrai tu viešpatie šventas ir visi kūriniai vertai tave šlovina.
Per savo sūnų mūsų viešpatį Jėzų Kristų šventosios dvasios gale, tu gaivini bei šventini visą pasaulį ir be paliovos telki savo tautą, kad nuo saulėtikio iki saulėlydžio tavo garbei aukotų tyrąją auką. Todėl nuolankiai tave viešpatie prašome, šventosios dvasios gale, pašventink šias paukotas tavo atnašas, kad jos mums taptų kūnu ir krauju tavo sūnaus mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus, kurio liepiami šias paslaptis švenčiame. Ta naktį, kurią turėjo būti išduotas, jis paėmė duoną, tau dėkodamas laimino, laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs taurę vyno, vėl tau dėkodamas laimino ir davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Mes skelbėme viešpatie tavo mirtį, išpažįstame tavo prisikėlimą. Minėdami viešpatie tavo sūnaus išganingąją kančią, didį prisikėlimą iš numirusių ir įžengimą į dangų, laukdami jo garbingojo ateimo dėkingą širdimi aukojame tau šią gyvą ir šventą auką. Pažvelk meilingai į savo bažnyčios atnašą, į tą vinėlį, kurio aukojimo permaldotas būti norėjai. Tegul stipriname tavo sūnaus kūno ir kraujo, gaivinami jo šventosios dvasios, mes būsime Kristuje vienas kūnas ir viena siela. Teikia jis tau mus kaip amžiną dovaną, kad laimėtumėm dalį su tavo išrinktaisiais, su mergele Marija, šventąja Dievo gimdytoja, su šventuoju Juozapu jos sužadėtiniu, su šventaisiais apaštalais, garbingais kentėtojais ir su visais šventaisiais, kurių užtarimas, kaip tikime, nuolat mums teikia pagalbą. Dėl šios aukos, kuri mūsų taikina su tavimi, gailestingasis Dieve, visam pasauliu duoki gerovę ir taiką. Keliaujančiai žemėje savo bažnyčiai sustiprinti tikėjimą, viltį ir meilę. Globok savo tarną, mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Gintarą, visus vyskupus kunigus ir visą atpirktąją žmoniją. Gerasis tėve, tugi norėjai, kad ši bendrė čionai susirinktų. Todėl išklausyk jos maldas, visur įsisklaidžiusi savo vaikus, apie save gailestingai suvienyk. Taip pat mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris ir visus, kurie tau mėly iškeliavo iš šio pasaulio, priimk į dangaus karalystę, kur tikimės drauge su jais tavo garbę amžinai gerėtis. Per Kristų mūsų viešpatį, per kurį tu pasauliui teiki visokias gėrybės. Per jį su juo ir jame, tau visa gali Dieve Tėve, su šventąja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius.
Išganytojo pamokyti ir jo liepiami drįstame tarti. Gelbėk mus viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumų apsaugoti, su palaiminga viltimi, lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimu. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk tad ne mūsų nuodėmė, o savosios bažnyčios tikėjimo ir suteikia žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpaties ramybė visada telydi jūs. Palinkėkite vieni kitiems ramybės. Štai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes, laimingi, kur yra pakviesti avinėlio puota. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį, mano siela pasveiks. Centrinėje ir šoninėse navose, tad komunijos priėmimui prašau pasirinkti jums patogiausią vietą.
garbinkite vardą jo šventą, viso žmogiškojo pašaukimą. Pasisotinę duoną nuo dangiškojo stalo tave viešpatie meldžiame, kad šis meilės penas stiprintų mūsų širdis ir padėtų uoliau tau tarnauti, darant gerą kiekvienam žmogui. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Švenčiausios mergelės Marijos litanija, Kyrie eleison. Kristau išgirsk mus. Tėve dangaus Dieve, Sūnau pasaulio atpirkėjau Dieve, Šventoji dvasia Dieve, Šventoji trejybė vienas Dieve, Šventoji Marija, Šventoji Dievo gimdytoja, Šventoji mergelių mergelė, motina Kristaus, motina bažnyčios, motina gailestingumo, motina Dievo malonės, motina vilties, motina tyriausioji, motina skaiščiausioji, motina nepalytėtoji, Motina nesuteptoji, motina meilingoji, motina stebuklingoji, motina geroji patarėja, motina sutvėrėjo, motina išganytojo, mergelė išmintingoji, mergelė garbingoji, mergelė šlovingoji, Mergelė galingoji, mergelė maloningoji, mergelė ištikimoji, teisybės paveiksle, išminties soste, mūsų linksmybės priežastie, dvasios inde, garbės inde, įstabusis maldingumo inde. Paslaptingoji rožė, Dovido bokšte, balčiausiasis bokšte, aukso namai, sandoros skrynė, dangaus vartai, aušros žvaigždė, ligonių sveikata, nusidėlių gynėja, keliaujančiųjų priebėga, Nuliūdusiųjų paguoda, krikščionių pagalba,
Karalienė angelų, karalienė patriarkų, karalienė pranašų, karalienė apaštalų, karalienė kankinių, karalienė išpažinėjų, karalienė mergelių, karalienė visų šventųjų, karalienė be gimtosios nuodėmės pradėtoji, karalienė į dangų paimtoji, karalienė šventojo rožinio, karalienės šeimos, karalienė taikos, globėja Lietuvos, Dievo. Dievo avinėliai, kuris naikini pasaulio nuodėmes. Dievo avinėliai, kuris naikini pasaulio nuodėmes. Tavo apgynimo šaukiamės, šventoji Dievo gimdytoja. Mūsų maldų neatmeski mūsų reikaluose, bet nuo visokių pavojų mus visados gelbėk. Mergelė garbingoji ir palaimintoji, mūsų valdove, mūsų tarpininkė, mūsų užtarėja, su savo sūnumi mus atiduokė. Melski už mūsų šventoji Dievo gimdytoja. Melskimės, meldžiame tave viešpatie Dieve švenčiausiai mergeliai Marijai užtarant. Leisk mums savo žmonėms įsigelbėti iš dabartinių sielvartų. Visados džiaugtis sielos bei kūno sveikata ir gerėtis amžinąją linksmybę. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Trankių švenčiausios mergelės Marijos Lietuvos globėjos malda. O motina, kuri protėvių sostinėje pasirinkai savo sostą, ugdyk mūsų žemėje ir širdyse savo sūnaus karalystę. Valdyk mus taikoje, stiprink mus priespaudoje, guosk nelaimėse. Būk mūsų kraštoj maloninga valdovė, kaip esi buvusi šimtmečiais, tegul tavo garbės vainika nūnai praturtina nekaltumo ir meilės perlai, išaugę iš mūsų jaunimo širdžių ir mūsų tautos. Lietuvos paukojamas nekaltai Marijos Lietuvos globėjos širdžiai. Švenčiausioji mergelė Marija, tu dėl gailestingo Dievo troškimo išgelbėti žmogų sutikai būti nuolankę viešpaties tarnaitę ir buvai prie savo sūnaus, kai jis už mus aukojo gyvybę, taip kaip tobulo klusnumo auka savo tėvui. Įkvėpk tavo pavyzdžio, o malonėmis apdovanotui, vienydamiesi su tavo motinišku troškimu užtarti kiekvieną, kas šaukiasi tavo pagalbos. Tavo nekaltajai širdžiai aukojame šių dienų Lietuvą. Pavedame tavo globai vaikus, melsdami, kad jie užaugtų tikinčiais ir dorais ateities Lietuvos kūrėjais. Pavedame jaunimą, kad uoliai ieškotų tiesos ir nepristiktų ryšto tinkamai atsiliepti į savo pašaukimą. Pavedame sutuoktinius, kad Lietuvos šeimos taptų tvirtos ir ištikimos meilės bendruomėmis bei darnios visuomenės pagrindu. Pavedame sąžiningai dirbančių žmonių triūsą, melsdami, kad darbas ne tik didintų gerovę, bet ir vestų šventumą bei leistų būti ištikimais gerosios Dievo naujienos nešėjais. Pavedame kenčiančių, ligonių ir senelių kantrybę, kad jie mus skatintų gailestingumo darbams ir net savanaudiškai pagalbai. Pavedame mūsų žmonių troškimą kurti krikščionomis vertybėmis grindžiamą visuomenę, kad visa Lietuva gyventų laisvėje. Marija, tu iš kunigaikščių miesto Trakų, nuo seno meilingai globoji Lietuvos žmonės. Padėk mums gyventi taip, kaip trokšta nekaltoji tavo širdis ir savo darbais teikti garbę Dievui,
kuris gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpats su jumis. Garbė Viešpaties vardui. Te padeda mums Viešpats. Te laimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia.